šiandien jūs jungiate savo gyvenimą. Įsivaizduokite, kad tai yra jūsų dvi istorijos, susipilančias į vieną. Poros pirmasis pasimatymas įvyko kovo 15 vakarą. Jis atvedė iki sužadėtuvių rugsėjo 15 dieną ir galiausiai atleidė iki jų vestuvių dienos šiandien, birželio 15, 15 valandos. Mano meilė, prisimenu tą laiką, kai pradėjome bendrauti ir žydėjo lyvos, o mano širdis nežinojo, kur dėti tiek laimės ir meilės. Atrodo, kad kartu galim bet ką. Per 2 su trupučiu metų mes daug keliavome, priglaudėme spurgą, įkūrėme stovyklą ir kasdienybėje kūrėme įsimintinas akimirkas ir mūsų asmeninius mielus ritualus. Pažadu visada šaukti noras, kai laikrodis rodo vienodus skaičius, bei linkiu mums visų norų išsipildymo. Kai susipažinome, atrodė, kad esam pažįstami 100 metų. Linkiu mums dar 100 metų ir visos amžinybės kartu, bei suspėti apkeliauti visą pasaulį, dainuoti mūsų išgalvotas ir ne tik daineles, ir keltis anksti, kad pasitikti saulę, bei dieną palydėti saulėlydžiu, kad ir kur bebūsim. Ačiū tau, Marija, už tavo mielumą, rūpestį, kantrybę. Ir meilė. Ačiū tau už tai, kad visada jaučiuosi labai mylima. Ačiū už tavo rūpestį ir palaikymą. Už tai, kad visada prajuokini ir pradžiugini staigmenomis. Labai žaviuosi tavo protu ir gera širdimi. Esi man pats geriausias draugas ir pati didžiausia meilė, kokia tik galiu įsivaizduoti. Mylė. Pasižadu iš visos širdies ir jėgų stengtis, kad mūsų gyvenimas būtų ilgas, pilnas juoko, šilumos ir meilės. Pasižadu, kad mūsų gyvenimas būtų toks kaip ši diena, pilna gyvybės, žydėjimo, spalvų, laisvės ir šviesos. Ir aš esu neapsakomai laiminga, nes nuo šiol mes visą gyvenimą ir dar ilgiau būsim pati geriausia komanda. Myliu tave labai ir nekantrauju būti tavo kukulė, kitaip sakant, žmona. Gal ir mes kada būsim seniai? Aš visai nenoriu pasenti. Ir taip jau daug pasenau.